Ką nors filmuoji, fotkini čia ką darai? Šiaip. Biški. Biški turėsi turiu. atsiminimų biški. Kągi mes čia turime, ogi Orange blokas iš E3 4, jeigu kas nors atsimena dar. Kai aš čia jį perinkinėjau, žodžiu, jisai buvo tiesiog padžiautas, garaže padėtas, laukė savo eilės. Tai galima sakyti sulaukė, bet aš dėsiu ne į savo mašiną, o į draugelio. Žodžiu, draugelis yra toks vienas, kur darosi E30 irgi restauruojasi. Nu, ten biškiai kitaip, bet esmė, kad irgi finalinis rezultatas bus geras. Tai sako, gal žinai, kur varikliuką gauti, ten jisai žiūrėjo naudotų visokių panašiai. Tada prisiminiau, kad šitas padėtas, 3/4 jau neturiu, jūs tas pasiėmęs ir nežinau, kas su juo ten vyksta, jau turbūt nieko nevyksta, bet esmė, kad varikliukas yra. Tai sakau, nu, galiu perleisti, galima sakyti, pardavau šitą variklį, tai tik tai dabar prieš viską kraunant, aš noriu dar susižiūrėti, ar tikrai jisai yra viskas čia gerai, nes aš kiek atsimenu iš praeities, tada dar aš nebuvau baisus variklių perinkinėtojas. Ir daug dalykų duodavau daryti, nu, tiesiog tiem, kas turėtų geriau nusimanyti negu aš. Bet kai pagalvoju, tai gali būt, kad biški grybo ten pripjovę bus, tiksliau gali būt. Kadangi tas blokas, aš jį buvau merkęs į rustiko ten tą nesąmonę, kurios niekam nerekomenduoju. Esmė, kad išgraužė gilzės naujai sugilziuotas, reikėjo prahoninguoti jo, nes tas paviršius kai švitrinis buvo ir gali būt, kad diametras pabėgo. Tai reikia nusikelt galvutę ir išsimatuot, ar jisai pabėgo ar nepabėgo. Kitas dalykas, velenas alkūninis yra poliruotas, poliravo jį mariukas, tai jisai prieš tai tas velenas yra sušlifuotas ant remonto. Bet kai poliruoja, nu to prasme, aišku, ten to metalo nedaug nusėjama, bet vis tiek jau biškį nusėjama ir yra kažkokia galimybė, nu to prasme, jeigu ten žiauriai užpoliruoji ten, kad tu ir iš normos išpoliruoji jį ir gaunasi vėl jisai išlipo iš normų ir reikia jau tada daryti ne pirmo remonto, tarkim, o antro. Vėl iš naujo jį išlifuoti. Ir viskas, visa kita šiaip čia jo atsimenu, kad gerai yra padaryti. Ir galėsim tada perleisti. Taip pat jau čia dabar jokia paslaptis, kai viskas sugrįvę yra. Tai kad šitas varikliukas turėjo važiuoti su turbo, padariau čia turbo grįžtamą. Karterį tiesiog ir jo, buvo planas dėti ją 3/4 ir tiesiog užpūst lengvai, būtų gavęs smagus aparatas, bet žodžiu, galbūt sakė jis irgi ten kažkada tai turbina ten norėtų galbūt dėti, bet žodžiu, kol kas tai paleisimės taip kaip yra, originalus jisai, su originaliu kompu, tik tai įdėsim keuliuką, kad galėtumėm išmest oro srauto matuoklę, kuri srauto matuoklė vien dabar naudota, neaiškiaus būklės kainuoja kaip keuliukas ir ten, žodžiu, tie modai, tai tiesiog įmesim keuliuką, įmesim map sensorių vietoj oro srauto ir, žodžiu, perprogramuosim ten dalykus ir galbūt atsiras dar kas norės tokį modą pasidaryti, tada turėsim cielą mapą sukurtą, tai kitas žmogus tik atvažiuoja, srauto matuoklę išmetam į šiukšlinę arba ten tas savininkas meta į bėjų parduot. Pajungiam map sensorių, pajungiam keuliuką, įpučiam mapą ir važiuoja 100 metų be jokių problemų. Tai žodžiu, toks planiukas. Tai dabar pasitaškykime biškį čia. Tas pasitaškymas, tai reikia galvutę nukelt, karterį nuimt, stumoklių ištraukt, tiksliau visus stumoklius. Dar dėl stumoklių, atsimenu irgi, čia vienas yra liktais jisai keistas ir neaišku, ar kažkas matavo to stumoklio diametrą. Nes vienas kitoks, o ar jisai biški kitokio diametro ar ne, tai irgi nieks nežino greičiausiai ir ten neaišku, kaip kas matau, nematau. Nes aš tada neturėjau įrankių ir, žodžiu, nemokėjau matuot. Tuos reikia pasimatuot, gilzės prisimatuot, jeigu viskas normose, tai zeba, jeigu ne, tai tada užknisa. Geriau žino dabar, negu ten kažkas išlystų vėliau.
ir įdomiai, atrodo, niekur čia sausai viską kažkur tai buvo. Nu gal kažkurio metu bendrai ir drėgnai biškai buvo garažė palikęs ten kitam tokiam, bet čia senai žiauriai. Ir matosi, vat, kažkokių pelėsių, ta prasme, atsiradę. Iš kur čia pelėsis, kam čia pelyt, ką iš čia valgė, kuo mito tas pelėsis. Žodžiu, tokių, vat, pūkelių kažkokių atsiradę. Aišku, čia nieko blogo nėra, tiesiog gilzės kaip gilzės. Čia, kiek atsimenu, normaliai tai prahoningavau aš juos, kad tas švitrinis dinktų. Ir jo, žiūrėsim, kaip čia tas diametras. Tikėkimės, kad čia bus viskas ledas. Taškėm, išsimatavom viską ir radom negerų dalykų. Nu, su alkūniniu švaistikliniai kaklai viskas ok, ten supoliruota, bet iš ribų nieks neišėjo ir dar ten sočiai yra vietos. Nu, esmėtume, kad viskas ledas. Su stumokliais, vat, yra visai kita istorija. Tai vienas iš stumoklių yra žymiai mažesnis. Turbūt aš jį ir, nu, to prasme, kitą šrotinį įmiau. Tai jisai originaliai buvo 8.3.98, o pasidarė 8.3.86. Stipriai padėlęs. Šitai irgi stiprokai, bet, nu, tipo, dar netai baisiai. Ir esmė, kad plus minus to lygiai. Čia 9.3, tiksliau 9.2. Vienas kažkuris 9.3, kitas 9.1. Ten, nu, esmė, kad dar galima gyventi. Nu, iš esmės viskas gerai būtų, jeigu ne šitas. Šitam reiktų daryti jau gilzę atskirai, būtinai. Tas jau labai įtartinas dalykas ir greičiausiai, kad bus kažkas negerai. Bet išsimatau gilzės pagal šitus stumoklius ir gaunasi su šitu reikalu, kur stipriai padėlės tarpas 0,3 mm, kas yra belekiek. Realiai tas pats tarpas, kai buvo originaliai, kai buvo išdilę gilzės. O su šitais, nu, kadangi jie mažiau yra padėlę, tai 0,2. Nu, čia taip labai grubiai, aišku, net tiksliai net ten nežiūrėjau, nes viskas aišku, kad nieko gero. Tai vat, būtų važiavęs, būtų klaksėjęs turbūt, ir biškintė paliuką galbūt teginęs. Faktas, kad nieko gero, čia tikrai ne kapitalinis normalus variklių. Tai vat, kai neturėjau įrankio, nežinojau kaip matuot, nuvežė tiesiog ir palieki, kad padarytų. Tai taip ir gaunasi, kad vat, kokią taiklių ir ką palieka, nedamatuoja kažko, tai ir žodžiu. Esmėtame, kad turim kitus stumoklius. Jie skaitosi kaip ir remontiniai. Originaliai buvo 8.4.23, nu, tai čia jie padėlė skirtingai, 8.4.19 šitas, pavyzdžiui, yra. Tai, aišku, nėra taip čia, dabar aš nesu toks lucky bastard, ir jie nėra grinai padėlė tiek, kiek čia man reiktų, kad būtų tarpas. Esmėtame, kad jie su plaktuku gal ir įsikaltų, bet tikrai nebūtų gerai. Tai gerai tai, kad nereiks gilziuot, nereiks naujo bloko, nieko nereiks naujo, išskyrus reiks gilzės padaryt. Nu, ta prasme, padidint gilzės iki šitų stumoklių dydžio. Gerai tai, kad viskas gerai čia gausis geras variklis, bet vat, žodžiu, jeigu kažką pats darai, tai turi daryti nuo pradžių iki galo, arba pasitikrinti. Šiaip tai greičiausiai, jeigu nebūtų tas rustiko reikalas suknisęs čia viso reikalo man, tai greičiausiai čia būtų ta išmira viskas gerai. Nes, nu, man vis tiek padarė pagal kažkokį stumoklį. O čia iš tų, ta prasme, belekoks tarpas nesamoningas. Tai tiesiog, jo, čia tas rustiko išgraužė ten kažkokią milimetro dalį. Tada honingavo dar milimetro dalį, tada dar buvo likę daug švitrinio, tada aš pas honingavau. Nu, esmėtame, kad čia buvo feilas rimtas. Nepykant ant to rustiko, aš vis dar biškį laikau. Nu, nieko, padarysim normalų tą variklį. Reikia susisvert šitus, išsivalyti, aišku, viską, čia apsižiūrėti. Čia kažkokių biškį pakapojimų yra, reikia pavalyti. Aišku, tie pakapojimai nieko jie čia blogo nedaro. Visiog reikia aštrius kampukus visokus nugremžti. Ir, aišku, persimatot
stumoklius, ar čia visi geri, nes aš čia kažkokius nusimetęs ir turėtų jie būti geri, bet susižiūrėti reikia. Perkalbėjom su draugeliu ir jisai sako, nu tai davai darom strokerį. Nu sakau, gerai, darom. Susirado mat peleną, čia yra nuo 2.4 dizelio M21 ir gaunasi čia straukas didesnis, reiškia stumoklius vaikščioja didesnė eiga, taip padidėja litražas. Gaunasi didesnio biškį sukimo momento variklis, gal ne taip baisiai mėgsta jisai apsukas, bet žodžiu, vis tiek gaunasi galingesnis. Tai okei, velenas yra, čia susimatavom, viskas gerai. Tai dabar žiūrim, kad veiktų tas svapas, tai reikia pamodinti kelis dalykus. Įsideda žodžiu velenas su didesnė eiga, originalus yra velenas 75 mm straukas. Reiškia, nuo pačios apačios iki pat viršaus, kaip stumoklis vaikščioja. O šito 2.4 dizelio ir 2.7 etos 81 nuo pačios iki viršaus. Tai reiškia, kad mums stumoklis pakyla į viršų ir nusileidžia daugiau, nu, didesnė eiga tiesiog vaikščioja. Ir išlenda mums stumoklis, reiškia, per daug į lauką. Ir, aišku, per daug į vidų, nu, to prasme, daugiau į vidų sulenda. Bet čia tame problemos nėra tol, kol sijono nekabina. Čia irgi kitas klausimas yra, kurį reikia atsižvelgti. O dėl to, kad neišlystų per daug į lauką, tai arba reikia stumoklių, su kurių pirštas yra perdarytas labiau į viršų, arba švaistiklius keist, dėti trumpesnius. Čia toks ir lengviausias svapas, tiesiog dėti trumpesnius. 2.5 variklio yra švaistikliai 135 mm ilgio, reiškia nuo centro iki centro, o 2 litrai krabo yra 130. Jie yra trumpesni per 5 mm ir gaunasi, kad juos sudėjus stumoklis atsiranda žemiau. Tai iš 2.5 velino įdėjus šito 2.4 dizelio gaunasi, kad stumoklis išlenda 3 mm aukščiau negu turėtų. Tada šitą 2 litrai švaistiklį įdėjus jisai sulenda gilin 5 mm. Tai reiškia, mes išlindom per daug ir sulindom dar daugiau. Ir gaunasi dabar, kad mes esam finale. Sulindęs stumoklis yra 2 mm per daug į vidų. Tai jeigu taip surinkus, tai gautųsi labai žemų suspaudimo laipsnio variklis ir toks, žodžiu, tiesiog nežinau, ten esmė, kad žymiai per mažas. Tai kad gražint tą suspaudimo laipsnį tvarkingą, reikia šlifuot bloką. Bloką reikia nušlifuot, taip atspėjot 2 mm, kad susigražint tą visą aukštį, kuris priklauso. Tai jo, 2 mm blokas nusišlifuos, susideda šitie švaistikliai, tas velenas, viskas bolton ir važiuojam laimingi. Ir reiks paskaičiuoti dar suspaudimo laipsnis, kaip pasikeis, nes 2.5 originalių velenų, kur 7.5 yra milimetrų eiga, straukas, tai suspaudimo laipsnis 8.5 prie 1, jeigu gerai dabar atsimenu. O čia gaunasi, kad nors ir stumoklis toje pačioje vietoje bus aukščiausiai padėti, bet jisai daugiau nusileis, daugiau oro įtrauks ir daugiau jį suspaus, nuo jo daugiau bus, tai gausi suspaudimo laipsnis didesnis, negu tas tai gali būt, kad bus sweet spotas ir nieko nereiks modinti iš tikrųjų. Yra skaičiuoklis internete, tai dabar einam, pabandysim pasiskaičiuoti. Susivedėm, žodžiu, čia variklio duomenis. Čia kai kurių duomenų tiksliai nesuvedžiau, tiesiog, kad atitiktų mano suspaudimo laipsnis. Aš žinau, kad yra suspaudimo laipsnis originaliai to 2.5, 8.8. Taip pat ne 8.5, nes suklydau, pažiūrėjau 8.8. Ir tada įvedėm tuos kritinius išmatavimus, tai gilzės diametras 8.4, straukas 7.5, ir čia tada paskui šitus storius visokius iš lempos surašiau, kad tiesiog sumoj gautųsi. Nu, šitie visi dalykai, jie mažina suspaudimo laipsnį, kuo daugiau čia storių yra ten tarpas tarp stumoklių ir galvos, ir kuo kameros didesnės, tuo suspaudimo laipsnis, aišku, mažesnis. Tai su jais galima manipuliuoti suspaudimo laipsnį, ir tiesiog aš su jais sumanipuliavau originalų suspaudimo laipsnį. Tai mes dabar viskas stojim vietoj, kur originaliai, ir jeigu mes strauką tik tai pakeičiam į 8.1 ir tada gaunasi, nu, kad atstatom tos 2 mm nuo bloko, nušlifuojam ir, aišku, švaistiklius sudėjom tos trumpesnius, kad reiškia stumoklis atsistotų ten pat. Tokio pačioje vietoje, kur buvo tas suspaudimo laipsnis 8.8 su pusė velenų, mes gaunam iš karto 9.43 suspaudimą, kas yra labai gerai, manau. Sakyčiau, sweet spotas krabuko, nes jisai nemėgsta didelio suspaudimo, ką jau su savo sužinojau.
Manau, kad čia bus aukso vidurys. Stumoklius išsimatavom čia iš naujo, sunumeravom dar. Nežinau, gal padėks kažkiek tai nesusimaišyti ant tiem, kur gilizuoja, žodžiu, koninguoja ir panašiai. Pasakysim, kad čia jie visi skirtingi yra, nu tiksliau du vienodi. Po 8, 4, 17 yra, o kiti tai biškai skiriasi diametrai. Tiesiog reikia kiekvieną atskirai, kiekvienai gilzei padaryti. Veleną dar nusivešim, pažiūrėt, ar nėra mušimo kažkokio. Ir taip pat prapoliruot, manau, irgi. Nes diametras yra į didžiąją pusę. Čia kai kur tokių biškį įtartinų paviršių yra, tai tiesiog paliksim propoliruoti. Ir jeigu čia kažkokį mušimą turi, tai kad išlygintų. Sugrįžo orange blokas, padarytos gilzės, pragrėžtos pagal tos stumoklius mūsų kitus. Ir bus 2.7 strokeris. Tai vat naujasis variklio savininkas dedas indiklus, dėsim veleną ir visa kita. Stumoklius taip pat irgi subalansavo. Šiaip labai nedaug čia jie svorius skyrėsi, tai čia va tas neliestas, su kiti va čia, žodžiu, kepštelti galima sakyti tik tais. Tai čia ledas, švaistikliai iš anų variklių ledas, aš juos jau balansau prieš tai, verenas viskas irgi paruošta. Čia principė realiai visas dalis turim, tai manau, kad surinksim net ir šį vakarą jį pilnai. Žaidžiam biškį su stumoklių žiedais, tarpelius šitos gaudom visus. Į tą laiką senas variklis imasi lauk. Tai biškį pritrūkom dalių, čia pasirodo, kad veleną padarė ne pirmo remonto, o likusi standartinis. Tai, o mes indėklus turim pirmo remonto, tai užsakėm tuos, dabar laukiam pirmadienio. Į tą laiką čia kitus dalykus darom. Keičiasi bakas, čia vis maluojasi viskas tvarkingai. Šiek tiek modinam sklendę šito krabuko, kad būtų viskas tvarkingai. Tai čia, reiškia, originaliai buvo du vakuumo portai. Jie iš esmės eina į vieną, ten, žodžiu, toks įdomus principas. Tai mes padarysim, tiesiog supaprastinsim ir patikimiau, nes čia išsimala tie gaidžiukai ir krenta. Tai padarėm sriegius, vienas čia 11, turėjau 11 varžtą, turėjau sriegiklį, prasriegiau. Ir čia vat šitas įsisuks, tiesiog užsiglušins. Ir tada šalia šitas sėdės alkūnėlį tokia eis į vakumo pusę vakumas ir viskas. Tada kitoj pusėje dar yra čia laisvus eigos, tai nu tai šitą tai štucerį priklyvasim. Na ką, mes pasiruošę įgrūš šitą variklį čia. Ir tada žiūrėsim, kaip, kiek čia truks iki to kūrimo, bet jau nebaisiai kas ir čia likę. Su kurobiškį sistemą damu štreikalus reikia ir važiuosim. Nu dar.
Taigi turime veikiantį vaizdelį, viskas plius minus savo vietose, pašalintas rauto matuoklį, vietoj to mapas eina tiesiai į keuliuką, tada įsirbimo temperatūrą čia perdarim ir galima bus važiuoti biškį pamapint, išmetimas yra, viskas yra, ventiliatoriai, viskas čia žodžiu veikia, aušinimas užpildytas. Na kągi, mes važiuosim ant stendų, pasukti šitą dalyką, išmestas rautas, nu čia žodžiu tą dalyką žinot, ir pažiūrėsim, kaip čia seksis mapint ir kas čia iš jo gausis. 2,7 dabar čia gaunasi krabukas, 9,5 kažkur suspaudimas. Principe viskas tokas, tik tai kad panaikintas rautas. Pasijungim NOK indikatorių, kad degimas sureguliuot normaliai. Lambda, kad mišinius reguliuoti ir žodžiu. Žiūrėsim. Gerai, ar laimingas? Jo, žiauriai.